Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien birželio 19 diena, padarysim praeitos savaitės analizę. Dvi savaitės nebuvau tikrai, po dviejų savaičių išeinu pirmą kartą į eterį. Tiesiog pavargau, pailsėjau, pasigaužiau naujų idėjų, naujų variantų. Tai tiesiog dabar darom šios savaitės apžvalgą. Šiai savaitėjai ir aš manau, kad kitos savaitės vieną dieną bus padaryta nauja idėja, tai padarysim online režime apžvalgą. Galėsite padiskutuoti, užduoti klausimus, iš karto atsakysiu. Aišku, ir dabar norėčiau padėkoti visiems tie, kas stebi, kas užduoda klausimus, kas palaiko kanalą. Tai yra spausdami like, prenumeruodami, dalindamiesi per Contribee platformą. Labai dėkingas. Šiuo metu, kai matot, tikrai ne Lietuvoje esu, tiksliau, sunku identifikuoti, bet esu Ukrainoje. Kai ir sakiau, galvojau nutraukti visą tą projektą ir palikti tik kaip turistinį, bet atvažiavęs pas draugus, supratau, kad vis dėlto reikia vystyti toliau tą projektą ir grįžtu po metų laiko, laida yra kaip metai laiko, dėkui visiems, tai kas prisijungė, tai 5000 kažkur 5000 naujų vartotojų, tiesa, žiūrovų prisijungėt prie manęs, tai aš esu labai dėkingas dėl to. Gerai, pradėkime savaitės apžvalgą. Tai nuo to, kad būtent nuo 7 dienos iki 13 dienos kas vyko, tai padėtis pagrindinių krypčių fronte Donecko ir Luhansko kryptise, Korachovo kryptyje priešas surengė 83 atakas, tai išaugo 59%, Pakrovsko kryptimi 192 išliko tas pats intensyvumas, Kramatorsko kryptimi 57, Seversko kryptimi 32, nukrito 46%, Limano kryptimi 66 išaugo 186, taip ten buvo užsistovėjimas, jau ilgą laiką niekas nevyko, Vremenskio kryptimi 10, tai išaugo 60%, čia sunku pasakyti, kadangi tik tai paaugo keliais užpuolimais daugiau ir mes turime iš karto augimą didelį, Zaprižės Orechovo kryptimi priešas laikotarpis sujungė 203 operacijas atakas, išaugo 130%, Charkovo Kupiansko kryptimi priešas per ataskaitinį laikotarpį sujungė 42, tai nukrito 25%, Slobožensko kryptimi 29, išaugo 52, Hersono kryptimi surengė 7, tai čia iš vis nedaug, nukrito šiam 5%, kovinių surėmimų raketų ir oro smūgio apšaudimo, piločių lėktuvų kamikadžių skaičius 725 koviniai veiksmai, tai išliko toks pats kaip ir prieš tai buvęs laikotarpis, 18 raketinių smūgių, 30 raketinių raketų, tai nukrito iki 66%, kabai 552 išaugo, 27200 apšaudimų išaugo 16%, 728 iš reaktyvinių salvinių sistemų, 5473 bepiločių orlaivių atakos, Ukrainos regiono apšaudimo skaičius per tas laikotarpį Donetskas 327 nukrito 18%, sumų sritis 119 nukrito 18%, Hersonas sritis 703 irgi minus 17%, Charkovo sritis 94 išaugo 5%, Zaporižės sritis 203 nukrito 304, Dniepropetrovskos sritis 41 kartas, tai yra 14% nukrito, Černigovo sritis 36%, nukrito, pakilo 2%, Luhansko sritis 12%, nukrito 7,8%, Nikolajevo sritis 15%, paaugo 7%, daugiausiai apšaudimo regionai per ataskaitinį laikotarpį, bendras apšaudimo skaičius 550, intensyvumas nukrito 14-15%. Per ataskaitinį laikotarpį užpultų gyvenviečių ir struktūros objektų skaičius 557. Tai yra minus 13% gyvenvietės, 635 struktūros objektai, tai yra nukrito 25%, Zaporižės regionas smūgių skaičius 3087 pakilo 2%.
Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien Birželio 19 diena, 847 karo diena, apžiūrėsim įvykius nuo 7 iki 13 Birželio, kas įvyko, pagrindiniai aspektai, procentaliai kažko matysim, intensyvumas išlieka toks pats, ar mažėja, ar didėja, taip pat norėčiau padėkoti visiems ištikimiems gerbėjams, kurie išliko, prisijungė per tuos metus, realiai tai yra metai laiko, kai užsiemu šito projektu ir pritraukiau į kanalą 5000 naujų žiūrovų, tai yra labai, esu labai dėkingas, aišku, jums už palaikymą, komentarus, dalinimasi, spaudžiam mėgti, patinka, taip pat remiat per Contribui platformą, esu dėkingas, kaip tik šiuo metu ir vėl esu Ukrainoje, aišku, prieš tai galvojau nutraukti šitą kanalą, tiesiog tą veiklą, ką daro apžvalgų, bet pabendravęs su draugais šiandien, suprantu, kad vis dėlto reikia tai padaryti ir tęst, kol karas nesibaigs. Aišku, kaip išlaikyti tą intensyvumą, nežinau, motivacijos mažėja, bet manau, kad tikrai išlaikysiu. Šiai dienai nusteikęs šiek tiek naujovių, reikia galvoju padaryti tokią galbūt mėnesį kartą live transliaciją, kur galėtumėt rašyti ir komentuoti ir klaus klausimus, į kurias galėčiau atsakyti per apžvalgą. Tai tokia naujovė, sakyčiau, to, ko niekad nedarėsi su live varianto. Viskas, judam į apžvalgą, tai yra kas įvyko per šią savaitę, tiksliau praeitą savaitę, kai mato toras geras, saulė šviečia, baseinas yra Pafrontės zona, taip, kaip sakoma, viskas priklauso, kur susirasi apsistoti, tai viskas įmanoma ir nėra bėdos, aišku, į baseiną nekrysim, važiuosim toliau dirbti, dirbam labai įdomiai, padedam kiek įmanoma ukrainiečiams, tą galiu pasakyti tikrai, ir iš to mes turime gerų rezultatų. Čia prieš porą dienų aptikom įdomią techniką, kol kas negaliu jos pasakyti, bet yra Rebas, vienas iš naujesnių. Jis yra prioritetinių taikinių sąraše, sakykim. Būtų bent jau, jeigu mes kariautume kaip NATO valstybė, bet ukrainiečiai atsisakė naikinti. Būna ir taip, dėl to, kad tipo pasaugosim raketas. Čia kiekvieno vado yra sprendimas, mes nieko negalime įtakoti šitoje vietoje. Tai tokia va situacija, dirbu su dronų projektu, prasitestavom, parodėm, ką gali, visi patenkinti, tai yra dronas, kaip aš sakau, Angry Birds, neveltui mes įvadinam Angry Birds, apie tai daugiau bus vėliau, kai praeisim visus testus, pamatysim, kad dronas dirba rugpjūčio mėnesį, susidomėjimas yra, ir daugiau nei tik, kad Ukrainoje. Tai čia yra labai smagu šitoje vietoje, tai yra lietuviškas produktas ir viskas. Tai einam tada prie žvalgos, kai sakau, jeigu norite paremti, visuomet galite paremti, ten yra apačioje nuoroda į Contribui, o aš einu į apžvalgą, sidarau telefoną. Taip, padėtis pagrindinių krypčių fronte Donecko ir Luhansko Kurachovo kryptimi priešas surengė 83 atakas. Tai yra išaugo 59 procentais, Pakrovsko kryptimi 192,1 procentas paaugo, Kramatorsko 57 paaugo 26 procentais, kai aš sakiau, prieš tai buvo krytės intensyvumas, Iversko kryptimi 32 išaugo minų kryto 46, Limano kryptimi 66 išaugo 186, Vremenskė kryptyje 10, tai išaugo 60 procentų, Zaporižės ir Orechovo kryptimi priešas atsakinio laikotarpį surinkė 203 atakas, tai išaugo net 130 procentų. Charkovo Kupiansko kryptimi priešas per atsakinį laikotarpį surinkė 42 atakas, nukrito 25, o Slobožensko kryptimi 29 paaugo 52 procentais, Chersono Padniestrės kryptimi per atsakinį laikotarpį priešas surinkė 7 atakas, nukrito 65 procentais. Tai vat ką aš norėjau pasakyti, kad intensyvumas kol kas auga, priešas bando išauginti maksimaliai
pasiekti maksimalių rezultatų iki tol, kol ateis pilnumoji parama ir ateis turbūt F-16, sakykime taip. Kovinių surėmimų raketų ir oro smūgio apšaudymo piločio lėktuvų kamikazijų skaičius 725, tai nukryto 0,5%, 18 raketinių smūgių, 30 raketų, nukryto 66%, 468 oro smūgiai ir 552 kabai, tai kabai išaugo 23%, 27200 apšaudymų, nukryto 16%, o pakilo 16%, intensyvumas auga, raketiniai apšaudymai 728, nukryto 3%, bepiločiais išaugo 4%, 5473. Ukrainos regionų apšaudymų skaičius per skaitinį laikotarpį Donetsko 327 nukryto 18, Sumus 319 nukryto 17, Chersono 373 nukryto 17, Charkovo 94 pakilo 6, Zaporižės 203 nukryto 34%, Dniepropetrovsko 41 nukryto 14, Černihovo 306 pakilo 3%, Luhansko 12 nukryto 7%, Nikolajevo 15 pakilo 7%, daugiausia apšaudymų regionų per ataskaitinį laikotarpį. Bendras apšaudymų skaičius 550, nukryto 14%, 15 beig. Tai vat, ką reiškia? Tai reiškia, intensyvumas persikelia į mūšio lauką iš regiono apšaudymų, sakykime taip. Tai per ataskaitinį laikotarpį galima sakyti tokias išvadas. Aišku, pirmiausia tai, kad patirti nuostoliai per savaitę priešo 7034 personalo, 81 tankas, 134 šarvuočiai, 223 patrankos ir minosvaidžiai, 12 ATGM automatinių granatsvaidžiai, toliau 325 transporto priemonės, 5209 įvairių tipų UAV, 15 REP priemonių, 305 slėptuvės, 48 šaudmenų sandėliai, 16 prieš tankinių ginklų, 4 reaktyvinės salvinės sistemos, 44 specialiosios transporto priemonės, 9 degalų sandėliai, 5 UAV, tai čia yra didelio nuotolio, 1 naikintuvas, 1 TOTS, tai yra buratinas vadinamas, 1 kontrolės punktas, apibendrimo, ataskaitinio laikotarpio padėtis išlieka įtempta, Donetsko srities Pakrovsko kryptimi išlieka karščiausia, joje įvykdyta daugiausiai 50% visų atakų per ataskaitinį laikotarpį. Birželio 10 Kramatorsko kryptimi užėmė priešas Ivanovskės kaimo, birželio 13 dieną Pakrovsko kryptimi užėmė Novopakrovsko kaimą. Ataskaitinį laikotarpį per naktinius išpuolius priešas atakavo Ukrainą 90 bepiločių lėktuvų šachet, 9 sparnuotosiomis raketomis KH-1, 101 X-555, 2 sparnuotosiom raketomis KH-M9, 1 sparnuota raketa KH-59, yra balistinė raketa Kinžal ir 1 balistinė raketa Iskander. Visi oro taikiniai, išskyrus 9 atakos bepiločius lėktuvų šachet ir 1 balistinė raketa Iskander-M buvo numušti ataskaitinį laikotarpį apšaudant Ukrainos gyvenvietės, gyvenamose vietose ypatingos svarbos objektus iš raketinių granatsvaidžių buvo sužeista mažiausiai 91 žmogus, o 16 žmonių žuvo. Birželio 8 dieną du modernus 5 kartos naikintuvai su 597 buvo sunaikinti Astrachinės ryties Achbutinsko aerodrome 600 km nuo fronto linijos, vienas iš naikintuvų patyrė didelę žalą, o birželio 10 dieną Pakrovsko kryptimi buvo numuštas atakos lėktuvas su 25. Be to, birželio 10 dieną Ukrainos pajėgos surengė sėkmingas smūgius prieš raketų žemės oro sistemas S-400, S-300 laikinai okupuoto Krymo teritorijoje. Tai gali reikšti Ukrainos karinės vadovybės kvietimą susilpninti priešo prieš lėktuvinę gynybą pusiasalį prieš ateinant arba gaunant F-16. Aišku, jie tikisi ir gaus, nes jau yra pasirašyta, yra laiko klausimas, kada. Greičiausiai mes nesužinosim, kada atėjo, mes tik tai jau pamatysim rezultatą šitoje vietoje. Ir viskas. Gerai, toliau judam prie žemėlapio.
Kai tik atsidarinėjo Sumus priešais mane, Sudža, tai yra ta vieta, kur prieš porą savaičių buvo sunaikinta kolona ant šito kelio, bandė kvailai judėti. Kas čia, kodėl Sumai? Todėl, kad Rusija perkelė savo pajėgas į Tiotkino. Į čia vieną brigadą, tai yra 132 ir kitą arčiau Černihovo, pagal pirminius duomenis, ką teko aptikti. Tai čia tokia situacija. Čia buvo aptikta brangi RLS sistema, bet tai 40 km nuo REP sistema nuo 40 km nuo sienos į gilumą, bet ukrainiečiai jos nesunaikino, pataupė raketas. Taip pat yra ir Vadavičių aptikta šitoje vietoje. Žiūrėsime, ką tai vystosi, nes Ukraina tikrai nesiruošia peržengti bent jau kol kas Rusijos sienos, o įrenginėti požeminės vadavietės, blindažus šarvuotai technikai kažkaip nelabai apsimokėtų kažką, arba turi turėti rašistai labai vertingo šitoje vietoje, kaip ir valdymo stotė, sakyčiau, valdymo vadavietė, arba kažką, ko mes dar nežinome. Toliau judam link Charkovo krypties, čia kur buvo įsiveržimas, tai yra, visi mes žinom tai, visi matėm, rusai šiam momentui buvo Lukianice sustabdyti, čia ukrainiečiai jau perima iniciatyvą ir pabiškį juos atstuminėja, neleidžia jiems judėti link Slobožanskė, kadangi čia yra aukštuma, rašistai bandė veržtis prie ją ir judėti į priekį. Turbūt įdomiausia situacija susidaro Vovčianskė. Kodėl? Todėl, kad ten yra apsupti rusai. Aišku, pirmas dalykas, jie buvo sustabdyti Bugrutovkoj, čia neleido judėti, jie sustojo ir nekirto Siverskiai Donetsk upės. Ir toliau sekantis, kur čia yra įdomiausias, kai sakau, dalykas, tai yra upelis Vovčika, per kurį, kuris eina lygiai taip pat, lygiai greičiai puolimo krypčiai dabar, sakim, frontui. Čia jiems nepavyko persikelti per upelį, to tam tikslui Vovčianskė bandė išnaudoti gamyklą. Vieni sako, kad tai chemijos, kiti aparatūras, sunku pasakyti, kas tai per gamyklą, nes tikrai negaliu atsakyti, nes įvairių šaltinių variai kažneka. Tai čia buvo prasiveržę grupuotę ir užėmė gynybą. Aišku, ukrainiečiai ugnies vakarietiškos technikos pagalbą įrangos padarė apsupimą, tai yra ugnies apsupimas, kas eina, tą naikina. Tai šitoje vietoje vakar dar bandė veržtis pagalba, nepavyko, į paradą bandė 3 kartus ar 4 prasiveržti, o iš ten pavyko 40 žmonių grupeliai pabėgti, bet prieš tai jau buvo pasidavimai, pasidavinėjo, matėm ne vieną turbūt Telegram kanalę, kai yra pasidavę kariai. Taip pat ten yra apie 500 grupuotė skaičiuojama, grupiruoti, tai batalionas arba 2, šiaip standartiškai būtų batalionas, bet kadangi dažniausiai batalionai yra nukentėję, tai gali būti, kad čia 2 batalionų pajėgos yra. Jie yra įstrigę ir žiūrėsim, kuo visi tai baigsis. Tai nėra Azovstalis, kuris turėjo arba Avdyvkos kokso chemijos gamykla, kuri turėjo jau atsargas prikaupti tas amunicijos. Čia šito nėra, tai klausimas, kiek jis laikys, tai aišku, dabar juos sekina ir bando išsekinti ir išvalyti. Pažiūrėsim, kiek laiko užtruks visą šitą operaciją. Sekanti operacija būtų turbūt, kad kirsti va šitą pleištą. Tai manyčiau, kad šitą pleištą jie kirs, tik tai vėlgi klausimas kada, nes kaip dabar matom, kol kas šitoje kryptyje amunicijos tikrai užtenka ir nėra ko skūstis. Toliau mes judam link Sinkivkos, Kupensko krypties. Tenai situacija praktiškai įsišaldžiusi, jeigu taip kalbant, liaudiškai, kadangi priešas čia jokių veiksmų nedaro. Dažniausiai dabar daro, jo tikslas yra Svatovo kryptis, iš šienai, Kizlyvka, užėmė čia per Orlenkos buvusi kažkokia gyvenvietė, nesimenu kokie šitoje kampe, tai ištransliavo kaip Berlyno užėmimą, nors ta gyvenvietė jau yra panaikinta iš žemėlapio, iš registro išimta kaip gyvenvietė, nes gyventojai pasišalinę buvo jau 20 metų turbūt. O jie vis tiek ištransliavo, kad išlaisino gyventi. Nu, kaip sakyt, be alkoholio rusų nesuprasim.
Tai, sakykime, jachidinė Kislyvko išlieka intensyvumas, bando priešas išeiti ant kelio Svatovė Kupianskas, bet kol kas be proveržio. Taip pat bando Berehovoje daryti Nevoselivskėje kryptyje savo operacijas tam, kad išeit link Kolomyskyčką ir uždaryti šitą vat kamputę. Iš Kolomyskyčką čia bando judėti per Džerelnę, Raigorodką, galima sakyti Novoigorivką, šitoj linijoje tiesiog išeiti, jo tikslas yra ant Borova ir ant Oskilo upės kranto, tai čia įrengti plasdarmą ir kol kas laikyti, bet kai matom, kol kas niekas nesikeičia, jie yra įstrigę. Jeigu leidžiame žemim, tai įdomiausia, tai turbūt vyksta čia Sifjar miške, čia Azovas ir Pirmanas gvardijos brigada, būravai, padarė neblogą operaciją, išlaisino 1-2 km teritoriją, priešas įstumtas ir čia turi iniciatyvą ir žiūrėsim, kuo visas tai toliau baigsis. Terni Jampolev, Katorskai išlieka intensyvumas, įtempta situacija, bet kol kas nėra be pakitimo. Intensyvumas pakilo Siversk kryptyje, taip ir Bilohirovko bandoma išeiti, bet čia yra įstygė ir toliau nesiveržė. O būtent judėjimas pagrindis pasireiškia per Vimki arba Vimka, čia yra geležinkelis ir bando jie geležinkeliu judėti link Siversk. Kol kas pajudėjimas yra nedidelis, priešas kol kas didelių proveržių nepadarė. Tai šioje vietoje yra, galima sakyti, pristabdytas, intensyvumo didelio neturi, bet bando tai išvystyti ir judėti būtent geležinkeliu. Kol kas didelės problemos čia nesukelia. Turbūt didžiausia problema yra šias FR, bet čia priešas yra įsivėlęs į mūšius ir turbūt masto, ką daryti, nes ta pati problema iškyla ir reiks rinktis ar Avdyvką visi, ar šias FR, kaip matau, nes ir ten trūksta pajėgumo. Tai šiam momentui priešas, kaip ir buvo sakyti, užimto Ivanovskėje, pagrindiniai mūšiai verda centre, tai yra gyvenvietė Česifjar rajone kanalų. Kai matot, kanalas yra čia, o čia rajonas kanalai. Ir čia pagrindiniai mūšiai šiandien verda čianai. Tai, aišku, bando išjudėti į Kalinivką, bet kol kas čia buvo keletą kartų prasiveržta su technika, technika sustabdyta, prieš atsitraukę. Turbūt labiausiai juokingiausia situacija yra nuskambėjusi. Girdėjote visi, kad buvo paimtas į nelaisvę vėžliukas tankas, tai yra tas tankas, kuris yra apvyrintas visokiam plokštėm, visų kitų, su visų ekipažu. Viskas gerai, bet kas kišiausia, kad jis buvo paimtas kažkur tai šitoj vietoj, jeigu aš neklystu, kažkur šitam rajone. Tai reiškia, kad jisai pravažiavo Ukrainos pajėgų gynybinės linijas ir įvažiavo į Gilmą, aišku, ten buvo sustabdytas. Klausimas, kaip jisai pravažiavo, antras klausimas, greičiausiai tai yra silpna vieta, kurią aptiko ir dabar bandys daryti spaudimą rašystai. Žiūrėsim. Andrijivka, Kurdiumovka, Ozelenka, situacija yra be pakitimo, kol kas jiems nepavyksta išeiti ant Siverskio Donės kanalo čianai. Toliau, turbūt didžiausia problema yra kryptyje Družba, čia yra geležinkelis lygiai taip pat, priešas juda į priekį ir bando atkirsti čia ukrainiečius esančius dalinio. Bet kol kas matysim, kuo visą tai baigsis, čia gynyba vykdoma, tokių vietų yra ne viena šitoje fronto linijoje. Kaip ir minėjau, pati blogiausia situacija yra būtent Pakrovsko kryptyje. Čia priešas iki magistralės Pakrovskas Bachmutas arba Pakrovskas Konstantinovka priartėjęs beveik 6 km, tai čia yra jau sudėtingas reikalas. Kelias galima, nerekomenduojamas važinėti savanoriams ir visiems tam, kam nereikia, kadangi galit papulti į apšaudimą, tai yra, kaip ir minėjau, 7,37 km. Tai jeigu pilkąją zoną išmetus, 7 km iki kelio, tai praktiškai pasiekiamas didžiąją daugumą artilerijos ugnies priemonių ir minosvaidžiais.
Tai šitas kelias yra jau pavojingas, aišku, tikslas yra išeiti čia ir atkirsti ukrainiečių logistiką. Toliau situacija klostosi tokia, kad greičiausiai biškį peršoksiu žemiau, kad suprastumėt kodėl, tai parodysiu, kaip atrodytų planuojama greičiausiai gynybinė linija, ką bus ukrainiečiai išnaudot bandys, tai priešas bando išeiti iš Marinkos link Kurachovės, tai čia yra pagrindinė užduotis, toliau judės aišku Pakrovsko kryptimi, bet čia situacija bus sudėtingesnė, nes kadangi pirmiausiai, kad judėti į priekį reikės įveikti gamtinės kliūtis ir nuo Kurachovės tvenkinių ir upelių mazgo iki praktiškai Jevgenivkos yra gamtinė kliūtis, tai galiu parodyti maždaug kaip tai atrodytų. Tai jeigu mes čia turim Kurachovos tvenkinį ir va tai va, yra čia gamtinė kliūtis, upelis ir greičiausiai čia bus priešas arba jau yra įrengta gynybinė linija per Karlivką, einam į viršų va, ir ateinam šitoj vietoj. Tai va taip turėtų atrodyti dabartinė būsima gynybinė linija, jeigu priešas čionai sugebės prasilaužti. Aišku, bus stabdoma čionai. Toliau yra bėda ta pati Karlivka, ką mes matome. Tai vėlgi priešas po biškį juda link šito taško, bet nėra taip paprasta, kai ten tikrai judėjimas nėra idealus. Aš kažkada 15-16 metais ten važinėjęs, tai žinau, tą situaciją ir tą vietą, ten yra ką veikti, įveikti tą atkarpą. Tai todėl priešas čia dabar kol kas tose pozicijose yra sustabdytas, bet tikslas yra išeiti ant Kurachovos, išeiti ant kelio, padaryti taip pat įeiti link, į priekį per Karlivką ir arba dešiniai pusėje bandyti uždaryti per žnyplės, arba į kairę pusę uždaryti žnyplėmis ukrainiečius. Bet kol kas, sakau, situacija yra tokia, kokia mes dabar turim ir čia į ką tai įsivystys dar nėra aišku, reikia stebėti. Turbūt viena sudėtingiausia situacija, kas nuskambėjo, tai Vugledaro kryptyje. Ukrainiečiai patys vadovybę prigavo meluojant, ta prasme, pačius vadus. Osintai tai rodo, sakykime, tai, kad žemesnė grandis meluoja aukštesnė, aukštesnė dar aukštesnė ir taip toliau. Ir pasirodo, kad nėra taip ir čia saugo TRO vienas pozicijas. Ir jau praktiškai būtų buvę pralaužimas, bet sugebėjo atvesti rezervus. Tai šitoje vietoje yra ukrainiečiai užkirto kelią. Ir dabar aiškinasi, kas kaltas. Tai yra sovietinio palikimo problema, bijom pasakyti realybę ir tada bandom pagražinti situaciją. Tai čia nu, negražu yra, bet taip yra ir su tuo reikia susitaikyti. Karas, mūšis praloštas, tai nėra pralaimėtas karas. Bėda yra Staromajorsk, tai šitoje vietoje, čia jau kai matot, viskas yra išlyginta ir priešas čia turi iniciatyvą ir juda link... Užstrigo pavadinimas Makarivkos, jo, Makarivkos. Tai šitoje vietoje Staromajorskas pasakojama, kad yra užimtas, patvirtinti negaliu 100%, bet kai matau pagal žemėlapį dipsteitą, taip, tai yra patvirtinu, kad Staromajorskas užimtas, toliau judėjimas eina Makarivkos kryptimi, taip kaip ukrainiečiai judėjo link Zavida Bažanija, Staromajorsk. Tai jie dabar lygit atgalinio būdu juda į priekį. Žiūrėsim, čia kol kas priešas irgi nesustabdytas, iniciatyvą išlaiko jisai. Didžiausias iššūkis tai yra Rabotinė, kur priešas sako, kad yra užimta Rabotinė, ukrainiečiai deklaruoja neužimta, tai greičiausiai yra pusė ant pusės. Ir čia yra didžiausia bėda tai, kad Rabotinės jau nėra, genų pasų nėra, tai yra griuvėsiai. Praktiškai nėra dėl ko kovoti, kovojama dėl už tų pozicijų, kurios yra dabar jų valdomas ir viskas. Tai reiškia, nei priešui, nei ukrainiečiams tai nėra kažkas tai rezultato, kai sakau, gyvenvietės nėra, tai yra laukas, kurį reikės atstatyti. Jeigu norės gyvenvietę turėti, reikės atstatyti. Tai šitoje vietoje kovojama dėl pozicijų, kurios yra. Aišku, didžiausias priešas tai yra būtent šitose fronto linijose, tai Avdijivkos kryptyje kabai, čia Sefjaras taip pat kabai, nes artilerija taip nieko nepadaro kaip kabai. Kabas pataikė į pastatą, galite į privalo ukrainiečiai eina, atkasinėje ištraukinėje karių kūnus, ištraukinėje sužįstus karius iš pogriuvėsių ir taip toliau. Tai va šita vieta yra tokia labai nemalonė. O toliau judam link pietų, pietuose
ukrainiečiai puikiai laiko plasdarmą ir priešų neleidžia judėti. Aišku, didžiąją dalį problemų priešai sukelia dronai, dėl kurių rusai keikiasi. Tai va, šiandien turim tik tiek žinių, nei daug, nei mažai. Dėkui dar kartą, kad sekat kanalą, kad spaudžiat like, kad prenumeruojat, kad remiat per Contribee. Susimatysim, aš manau, kad reikės už 2 dienų padaryti dar vieną reportažą, tik tai apžvelgti, kas vyksta fronte, nes tikrai neužtenka vieną kartą šiai dienai su tokiu intensyvumu daryti savaitės apžvalgos, jinai bus trumpesnė, tai yra konkretesnė ir visa kita. Dar kartą dėkui ir iki sekančio.